Tet-a-tet kazino. Sveiki gyvi, aš Artūras Gudaitis ir žiūrėkite laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. Programa Krepšinio pasaulyje. Šiandien mes pradedame iš legendinis sporto halės griuvėsio rekonstrukcijos darbų. Atvykę, mėlėji už užsienių svečiai, laimingai vešėkite pas mus, kaip pas savi namie. Tai visur, visus kraštus kamuoja nerimas. Kai visur žmonės suirzi ir susirūpinį gyvena, dailaus sporto dienos virstų poilsiu, nuteikimus gerai ir draugiškai ir duodų mums estetinio pasigėrėjimo. Nuo 1939 gegužės, kai čia vyko trečiasis Europos krepšinio pirmenybės, prabėgo 80 metų. Jo didenybė krepšinis sujungė 1939 ir 2019. Sujungė Kauno sporto halę ir po 80 metų Žalgirio areną. O būtent sujungė Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. Keičias rūbai Markos vieto, nepastovi ir sportinė apranga. Jeigu nespalvomis, nes kiekviena krepšinio komanda turi ir gerbė savoje, tai stiliumi ar dizainu kasmet vis kitokia. Nors iš pirmo žvilgsnio lyg ir panaši. 2019 Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė prisimindama savo pirmtakus prieškario Europos čempionus, jau iškeliavusius amžinybėn, savai pagerbė. Lygiai po 80 metų Dainiaus Adomaičio krepšinio kariauna apsivilko tokia pat apranga, kurią dėvėjo mūsiškiai Kauno sporto halėje. Tai žalios kelnaitės ir balti marškinėliai su užrašu Lietuva ir baltų vyčių raudoname fone. Tribūnose ne tik eiliniai žiūrovai, bet ir žinomi treneriai bei žaidėjai. Net ir Lietuvos rinktinės nariai, kurie dėl traumų turi praleisti čempionatą. Vienas iš jų – vidurio puolėjas Artūras Gudaitis. 76-72 Lietuva Serbija. Kuri komanda laimės, gali dabar pasakyti? Lietuviai 7 taškais. Manau, laimės. O kur ta lietuvių stiprybė? Vienybė ir komandiškume. Iš tikrųjų rungtynių pradžioje, dėvėję 1939 metų aprangą, mūsiškiai pirmavo, kai po pertraukos rinktinė užsivilkusi šiandieninę aprangą turėjo pasveikinti Serbijos rinktinę su pergale. Ir Serbijoje, ir Lietuvoje mūsiškiai turėjo pripažinti varžovų rinktinės pranašumą. Pralaimėjimas ne tik vyr trenerio Dainiaus Adomaičio, bet ir vidurio puolėjo Jono Valančiūno galvos skausmas. Gaila, aišku, kad pralaimėjom, stengiamės laimėti ypatingai Kaune prieš savus fanus, bet išėjo kaip išėjo, bet manau, pozityvi dalis yra ta, kad matėm savo klaidas, žinom, ką darom ne taip ir dabar dar turim laiko jas taisyti, dar ne per vėlų. Dar kartais nesuprantame iki galo tikrai, ko norime ir tik iš kokio trečio karto gaunasi ir tai, ko tikrai norime, tai čia yra dabar mums didžiausias iššūkis išsigryninti tai. Susižaidimą gausim tik tai žaisdami kartu, treniruočių metu, varžybų metu, viskas kaip ir išeina normaliai. Ir ateity tikrai, ta žaidimo laikas, JV su Domu kartu, manau, jisai didės, nes skaičiai rodo, kad tai yra veiksminga. Galbūt ta koncentracija mūsų, galbūt tas derinių užpildymas, dar pamirštam kartais derinius. Daug dalykų reikia išsibandyti ir tikrai šiandien pavyko nemažai. Gaila, kad nepavyko pasiekti pergalės. Būtumėm, sakau, įmetę kelis metimus, būtų apsigynę tas tritaškis Bogdanovičiaus iš kampo. Tikrai nebuvo bloga gynyba, tikrai toks stebekas, kaip sakant. Nu, sakau, gal sėkmės, gal to pritrūko, bet padarėm klaidelių, ne būtent gale, visur padarėm klaidelių ir tos klaidelės priveda prie tokios pabaigos. Kauno sporto halėje tau teko žaisti ar ne? Į halėje teko irgi žaisti, atsimenu, kai su Žalgiriu mes žaidėm prieš Unixą Berods Eurolygoje, kai padarė
tokias varžybas tiesiog kažkokias parodomasis ar panašiai. Koks jausmas dabar, lyginant aną auksinę 39 areną, kuri nugriauta praktiškai halė dabar tyje. Palygint sunku, ten vis tiek halė yra istorinė, kiekvienam kauniečiui, manau, yra didis pastatas ir didi vieta. O šita, manau, ateityje irgi bus tokia. Du nepalyginami dalykai, kaip dangus ir žemė, taip Kauno sporto halė 39-aisiais buvusi pati geriausia Europoje ir šiandieninė 2011-aisiais statyta Žalgirio arena. Visus džiugina savo grožiu, savo didybe ir savo žmonėmis. Nepriklausau tik savo, aš priklausau Lietuvai. Suspindo tartum perlas arena saloj svajų. Arena svajų, pilna kaip jūra ūžiančių žmonių, skrajojančių kaip saulė kamolių. Aš ją myliu. Te laimina viešpats Žalgirį, te laimina viešpats Lietuvą. Kai Žalgirio arenoje Eurolygos rungtynės 15 tūkstančių žiūrovų stebi krepšinio spektaklį. Kas atsakys, kodėl Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė pirmą kartą žaisdama namuose su aukščiausios klasės Serbija arenon sutraukė vos 7 tūkstančius. Tačiau tie, kurie atėjo, buvo laimingi, pamatė tikrai lietuvišką krepšinį. Nes visi žaidėjai savi, nelegionieriai, dėl kurių gausos Žalgiryje kai kas net burnoja. Nesakykim, kad mums savi marškinėliai arčiau kūno, nes svetimšalių odos spalva, artistiška jų elgsena, kitoks žaidimo stilius labiau vilioja žiūrovus. Jie šį kartą irgi nebuvo abejingi, nes patriotiškumo toną davė tradicinė rinktinės palaikymo grupė su būgnais ir didžiulė mūsų trispalvė. Gaila, kad Kinija toli, brangi kelionė ir biletai. Pasaulio taurės čempionate lietuvaičiai neturės tokio įkvepiančio palaikymo. Jausmas įdomus, bet nieko nepadarysi, toks sportas. Kartais atitinka ir traumų, ir visokiausių dalykų, ir reikia atsižvelgti ir būti kantriam, kad vėl sugrįžti. Koks tau jausmas sugrįžti į Žalgirio areną? Geras jausmas, visą laiką geras jausmas, ja, ypač kai rinktinė žaidžia, tai fanai yra puikus ir tiesiog nuostabu. Lietuvos rinktinės atsisveikinimo rungtynių su galinga Serbijos komanda akimirkos Kauno Žalgirio arenoje. Oi, ačiū, labai gražu.
Kada išbėgsi pats į aikštelę, jau pradėsi naują Eurolygos etapą, ar dar gydysis? Aš tikiuosi, kad pradėsiu, bet pažadėti irgi kažko tai negaliu. Kas įvyko tavo žaidime, kad tu tapai ekstra klasės? Aš žinau, čia jūs taip pasakėt, aš tai taip dar nemanau. Visi taip sako, jeigu Artūras Gudaitis būtų su Lietuvos vyrų krepšinio rinktine, mes toli dabar eitumėm. Labai laimingas girdėdamas tokius žodžius ir ačiū tiems, kas taip sako, aš bandysiu pateisinti tos žodžius ateityje. Lietuvos rinktinės rungtynės su Serbija stebėjo ir naujasis Permės Parma komandos virtreneris Kazys Maskvytis, kuris buvo nustebęs, kad buvo atsisakyta žaidėjo Ado Juškevičiaus paslaugų. Buvo surprizas, tikrai galvojau, kad jisai bus dvyliktuke ar šalia dvyliktuko, dėl Ado asmeniškai gaila. Žvelgiant klubo poziciją, tai manau, kad nebus taip blogai, nes komanda pradės sezoną kartu. Man atrodo, kad yra tikrai stipri rinktinė, žiūrint į kitas komandas, kurios irgi subūrė stiprias rinktinės, bet nesurinko visų stipriausių žaidėjų, tai manau, kad Lietuvos rinktinė yra pakankamai stipriai varžytis dėl metų medalių. Bene penkių narių desantas į Lietuvą atvyko iš Jungtinių Amerikos valstijų. Tai Denver Nuggets virtreneris Michaelas Melonas, generalinis vadybininkas Artūras Karnišovas ir jo pagalbininkas Martynas Pocius. Abu lietuvaičiai buvę mūsų nacionalinės rinktinės žaidėjai. Ta proga LKF prezidentas Arvydas Sabonis pagerbė buvusį savo bendražygį Barcelonos ir Atlantos olimpinėse žaidynėse Artūrą Karnišovą. Tai koks tas jausmas sugrįžus į Žalgirio areną? Labai geras. Kiekvienais metais pavyksta čia sugrįžti, po kartą taip kaip namai. O labai nusivylę ir žaidimų Lietuvos rinktinis? Ne, aš manau, kad vis dėlto čia tobulėjimas vyksta iki pasaulio taurės. Kas ten įvyks, bus matyti. Bet kol kas tik pasirašymo varžybos, tai visiškai jokio, kaip sakant, nerimo. Kas toliau, nes jau atrodo tu viršūnė, ar tapsi kažkada tai ne? Nieko, aš džiaugiuosi šeimą, turiu du bakūrus, turiu du vienus, 15 ir 17 metų, jaukia, kylijos dabar. O krepšinį žais? Žaidžiu krepšinį. Džiaugiuosi savo darbu ir viską. Antri metai dirbu Denver Nuggets organizacijoje. Su kitais lietuviais, Artūru Karnišovu, Tomu Balčėčiu, bet kol kas viskas labai gerai bus. Artūrai turi mūsų vyrai, su Dainiu Matavaičiu priešaky padarys, kad Kinijai, na, taip žaistumėm, kad patektumėm į olimpinės žaidynės Japonijoje. Manau, reikia būti vieningiam, ką lietuviai visada daro, ir būti sveikiam, manau, yra pats ir truputį laimės, aišku, nepamaišys. Dabar mes palydime Lietuvos rinktinę į Kiniją, į pasaulio taurės varžybas ir galvojame, kad tik vyram pasisektų, kad iškovotų medalius, dalyvausia. Ką čia gali žinoti? Tet-a-tet kazino. Krepšinio pasaulyje. Mes apie rimtus dalykus šiandien pakalbėsime pusiau juokais. Kasgi yra Dainius Adomaitis, gimęs sausio 19-ąją. Jeigu žiūrėti į mūsų žinių turėtą zodiako ženklą, būtų ožys. Tai gana savotiškas, sunkiau bendraujantis galbūt su kitais avinais, vištomis, gaidžiais ir karvėmis, bet tai rodo, kad jis yra labai gabus, myli savo šeimą, o krepšinio komanda jam yra kaip šeima, talentingas, atkaklus ir antra aukštos kultūros, emocinio susitelkimo jam pakanka ir meilės savo profesijai ir jo laukia ilgi dešimtmečiai sėkmingo darbo krepšinio aikštelėse. Visiems įdomu, o kada ir kur prasidėjo kelias Dainiaus Adomaičio į didįjį krepšinį. Krepšys stovėjo kaime, visi žaisdavom, susirinkdavom vakarais, taip ir
taip ir prasidėjo. Vidurinė mokykla, kai pradėjo mokytis, tai subūrė krepšininkų tokį, kaip tai tuo laiku vadindavo būrelį. Treniruodavomės vakarais, vėlai, tekdavo kartais ir po treniruočių ir dar namo kelis kilometrus ir kažkom pareit. Po Šakių kelias tavo į Panevėžio sporto mokyklą. Ten labai paprasta, kaip kariuomenė. Keliesi 7 valandą, pamokas, treniruoti, vėl pamokas, pamokų ruoša, vėl treniruoti, vakarienė, vėl miegas. Aišku, tai buvo gyvenimo mokykla tokia, kuri privertė savaip ir įvertinti gyvenimiškas situacijas ir labiau žmonės pažinti. Vyravo nuomonė, kad jau jeigu internate mokosi sporto mokykloje, tai jau viskas, jau internatinis tu jau ten, ko ne, labai buki žmonės, tai nenorėčiau sutikti tikrai. Tai buvo mum tokiem krepšininkam kaip iš rajonų, vat, iš įvairių, iš mažesnių, tai šansas kažko tai siekti. Likus 2 metam iki bebaigiant vidurinę mokyklą, taip tok, vienas pasiūlymas, toks pasigirdo, atvažiuok į Kauną, čia į Žalgirio dublerius. Po to paskutiniais metais Rimas Andrejaitis sako, atvažiuok į Vilnių. Tikrai esu labai dėkingas, tikrai buvo griežtas, bet teisingas. Labai didelė konkurencija buvo po truputį, kai siekė, kuo užsibrėžęs ir po to pasiekė. Vilniaus statyboje buvai lyderis ir darėjai, ką norėjai aikštelėje. Galima daryti, ką nori, jeigu tu žaidi tik tai savo. O jeigu pas kiekvieno yra mano krepšininko ir aplamai žaidėjo, kuris žaidžia komandinį žaidimą, svarbiausia komandos rezultatas. Vienas kalnų nenuversi niekada. Čia turi būti komanda, turi būti savitarpio supratimas. Tai Dainiaus Adomaičio žodžiai pasakyti dar tada, kaip jis net negalvojo tikriausiai apie Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, kai jis bus jos strategas. Šitas oranžinis laidos krepšinių pasaulyje kamuoliukas atkeliavo į 13-ąją pasaulio šalį, šį kartą į Aziją. Kai mūsiškiai jaunimo rinktinė, kurios kapitonas buvo Dainius Adomaitis, iškovojo Europos čempionų vardus, neprisimenu, kokiais žodžiais treneriai Giedraitis ir Sakalauskas palydėjo vyrus į pergalę. Ir man atrodo, kad Dainius tai įsiminė visam gyvenimui, ne? O todėl tik, kad tai buvo pirmas čempionatas laimėtas, tai todėl toks pirmas pasiekimas kaip profesionaliam jau sporte. Specialus toksai jausmas, toksai ypatingas. Buvo labai gera komanda, kolektyvas ir tai dar kartą galima tą patvirtinti, kad krepšinis tai yra komandinis sportas ir kiekvienas žaidėjas yra svarbus. Vienas buvo vienose varžybose svarbesnis, kitas kitose. Smogiamoji jėga ir buvo ta 12 tų žaidėjų. Legendinis Kauno Žalgiris, į kurį kažkada buvo pakviestas iš Vilniaus ir Dainius Adomaitis. Ambicijos komandos buvo labai didelės ir tai deklaravo viešai, taip kad norėjusi būti dalimi to visko. Labai džiaugiamės, kad Lietuva Europos krepšinio elite. Lietuva Eurolygoj! Ir dabar visi kartu uždainuokim, kaip ten dainuos. Ar tu ją matėjai? Taurė, tai čia istorija klubui visada bus paženklinta ir iškelta vėliava. Tai buvo labai neišdildomi įspūdis. Be tos taurės nebūtų kitos. Kai laimėjome Eurolygą, tai buvo išskirtinis, todėl kad buvo tikrai ir išskirtinis ir kolektyvas, ir tos pergalės. Labai retai būdavo, kada pralaimėjimas, taip kad tokis visiškai pasitikėjimas savim, savo komandos draugais visais buvo toksai labai didelis. Emocijos nuslūgo ir po to tas šokas grįžus Lietuvoje. Nu, kažkas tai neįtikėtino buvo, taip galima vienu žodžiu pasakyti. Tai važiuoji tą autobusą ir šiurpas per nugarą eina. Ką aš dėjau Žalgiriui, tai čia jau gal nusprendžia, tegul kiti žmonės. O man Žalgiris, tai buvo toks, galima gal pavadinti kaip tramplinas į kitą lygį visiškai. Vieni nuostabiausių gal metų 3 tie sezonai Žalgiriui. Europos taurės ir Eurolygos čempionas Dainius Adomaitis, kaip ir kiti žalgiriečiai, paliko mylimą komandą ir tapo legionieriumi. Po Italijos kelias pasuko liko 2 lygos, arba Izraelis, arba Lenkija. Pasirinkau tada Lenkiją, tada į Anvilą. Po to 3 metam persikėliau į Vroclavą. Visas miestas gyveno krepšiniu, Eurolygos varžybos, laimėjom čempionatus, taip kad nu, viskas buvo labai pozityvu, labai gerai. Išvažiavus reikia
pačiam darintis prie komandos. Suprast, susikalbėti su treneriu, su žaidėjais, ko iš tavęs tikimasi, ko laukiama. Ir po to, po 3 metų, į Prancūziją. 4 sezonam. Aš esu toksai žmogus, kuris už savo sprendimus niekada nesigaili, kad jeigu kas būtų, jeigu būčiau padaręs kitaip. Ne, jokių būdų. Jo žvaigždė užgeso pernelyg anksti. Jisai buvo vienas iš gabiausių to laikmečio krepšininkų. Ir manyčiau, gal jisai tiesiog susidūrė su rimta konkurencija toje pozicijoje, kuris jis žaidė, ir gal nepernytai paskubėta buvo. Ir manyčiau, kad jisai dar turėjo dar 10 metų žaisti. Dainiau, kada tu pradėjai galvot, kad vis dėlto trenerių duona reikia pasirinkti? Visada patiko trenerio darbas, dažnai analizuodavau. Žiūrėdamas varžybus, ką treneris daro, kodėl taip daro, dar būdamas žaidėjų, Jonas Kazlauskas ir žmogus, ir treneris, kuris palikęs yra didžiausia įspūdį ir didžiausia pagarba yra. Aišku, turėjau daug tikrai trenerių, už kiekvieno trenerio galima pasiimti kažką įdomaus. Visur gerai, namuose geriausiai yra. Tokia profesija yra, kad čia nieko negalima planuoti, o kartais viskas apsiverčia labai greitai ir vienas telefono skambutis gali daug ką pakeisti. Kokie mes visi skirtingi. Kai rinktinį laimė, sakome, mes laimėjo. Kai pralaimėjo, jie pralaimėjo. Ir už viską turi atsakyti vyriausiasis treneris. Įdomu, ar Dainius Adomaitis išsilaikys šitame poste? Manyčiau taip. Nes jaunas žmogus sužlugdyti galima, reikia duoti jam avansą ir galimybę atsiskleisti. Geriausio metų trenerio Dainius Adomaitis. Prizas tai yra ne tik tai mano darbas, tai yra mūsų visos komandos. 2015-2016 metų TTT Kazino LKL geriausias treneris. Atspėkit kas. Teisingai, Dainius Adomaitis. Štai Siemens arenos centre gražuolė karaliaus Mindaugo auksinė taurė. Didelis daiktas, manau, laimėti turnyrą, žaidžiant namuose prie savo fanų. Ačiū fanam už tokį gerą palaikymą, tikėjimą, o vyram, kad rungtynės yra 40 minučių, tu gali pralaiminėti ilgą laiką, bet svarbiausia, kad tu nepalūžti sunkiais momentais. 19 metai ir Lietuva laukia iš jo didelių to čempionato pasiekimų ir mūsų netenkins bet kas. Noriu pasveikinti žaidėjus ir padėkoti jiems visiems 30 žaidėjų, kurie per tuos langus atstovavo rinktinį, atsiliepė į tuos kvietimus ir padarė savo darbą tikrai labai gerai. Mes turim didžiulę persvarą prieš kitas rinktinės, kad mes turim krepšinį, kuris yra Lietuvoje sportos numeris 1. 19 metais jau laukia iššūkiai ir tie iššūkiai gali baigtis nesėkmingai, todėl visi turi pažiūrėti į savo komandos vedimą labiau ir iš emocinio taško ir įvaldyti kitas parapsichologijos rytis ir turėti visą komandą specialistų, kurie galėtų išlaisvinti komandą nuo tokių įtampų laukų. Ir jie gali jisai to nepasitikėjimą parodyti ir todėl 19 metų jie gali būti ir nesėkmingi. Ir dėl to jau bus nukirsdinta jo galva. Taigi, norite tikėkite, norite ne, bet toks buvo Druskininkų raganiaus žodis, tokius jo pranašystis. O dabar tikra tiesa. Sveiki gyvi, esu Justė Jocytė, Europos vicečempionė ir tikiuosi, kad mūsų vyrų rinktinė Kinijoje taip pat bus su medaliais. TTT Kazino.